Įsveikinu susirinkusius į krikščionišką meditaciją. Kviečiu sustoti ir tas sustojimas tegul būna mums svarbus, mūsų dienos centras, mūsų momentas, kada galim pašlovinti Dievą, galima susitikti su Juo. Iš karto žadinkim jausmus, tuos, kurie padeda mums kelti širdį į Dievą. Visada atminkim tokias taisyklės, galbūt pagalba, kad Jis tegu būna pirmoji vietoj. Tegu Dievas būna pirmoji vietoj ir tada viskas bus mumise savo vietoj. Tegu Jis būna mūsų šaltinis, mūsų kelionės kryptis, jeigu Jis būna mūsų džiaugsmas, mūsų ramybė. Mes ieškom ramybės tarsi be Dievo, tarsi patys kažkaip tai susikaupdami, bet tikroji ramybė ateina iš Jo artumo, iš Jo pažinimo, koks Jis yra. Koks Jis yra mums. O Dievas yra geras, Dievas yra meilė. Dievas yra tas, kuris dėl mūsų, taip ir sakė, išrinktai tautai, aš esu dėl jūsų, aš esu, kuris esu. Esu, kad jūs išveščiau iš telaisės. Tad visada atminkim, kad Dievas svarbiausias. Dievas yra tas, kuris šaltinis mūsų, iš Jo mes kilome, todėl ir jame yra visas mūsų gėris. Nebijokim Dievo, dar labiau pasitikėkim Jo. Nebijokim Jo. Jis nepareikalaus niekados daugiau negu mes galim. Kaip tik Jis mus labiau įgalins. Labiau suteiks jėgų. Pasitikėkim Juo, pasitikėkim. Dievas yra geras, Dievas yra maloningas. Raskime geriausią būdą, kaip sėdėti ar būti, ar kad nereikėtų per daug keisti kūno padėties. Tegul galima atsipalaiduoti, galima, bet kartu išlikim budrus. Budrus, kad galėtume sąmoningai ieškoti Dievo. Būkime užsimerkę ar žiūrėkime į ugnį ar į šventą paveikslą ir kelkime širdį į Dievą, akis į dangų. Aš esu čia ir tai jau yra didelė dovana, Dieve. Esame čia ir dabar. Esame Dievo paveikslas. Joks kūrinys kitas nesupranta, kad Jis yra. O mes tai gaunam iš Tavęs, iš Tavo buvimo. Tu, kuris yra pirmasis. Esi pirmasis, visada esi, ir mes galim sakyti, esame. Visa, kas egzistuoja, tu myli. Yeah. Mūsų kūnas, mūsų siela, mūsų gebėjimas protauti, mūsų jėgos, mūsų viskas, kas vyksta. Visa tai yra ir tu myli. Visą tu myli ir palaikai. Ir nori, kad mes panašėtume į tave šventumu, gerumu. Bet tik tai keliant širdį į tave, tik atsiverčiant į tave.
tik atsiveriant tau, mes šventėjame. Tik apsisprendė mylėti tave, mes šventėjame. Nes tu mus pašaukė. Štai esame čia, Dieve. Esame čia. Tu mus pašaukė, ačiū tau. Dėkojam tau, kad tu pašaukė. Dėkojam tau, kad tu mus išlaikai. Mus išlaikai viešpatie. Sunku net įsivaizduoti, jeigu tu atitrauktum savo ranką nuo mūsų, mes subirėtume, neegzistuotume, nieko neliktų. Bet mes egzistuojam dėl to, kad tu esi. Jau vien tik būti šitoj minty yra palaima, yra dangaus palaima. Tu mūsų išlaikai. Ne savaime viskas vyksta, o tu mūsų laikai. Kad galim kelti žvilgsnį, kelti savo mintį į tave. Visa tai dėl to, kad tu tai suteiki. Kad galim tikėti, mylėti. Visa tai suteikia mums. Ačiū tau, viešpatie, ačiū. Jeigu mūsų širdis užsidega kaip ugnis nuo šitų minčių, nuo tavo žodžių, tu, kuris esi, ir myli, ir palaikai. Šlovinam tave, viešpatie, šlovinam. Sudedam visas viltis į tave. Ir savo vidiniam akim ieškom tavo veido. Tavo veidas viešpatie su pasitikėjimu. Kaip tėvai žvelgia į vaiką su pasitikėjimu. Taip tu žvelgi į mus. Žvelgimus ir džiaugiesi kiekvienu atsiverimu tau. Matykime savo akimis, dvasios akimis, širdimi Dievo žvilgsnį, Dievo geranoriškumą. Kaip jam gera būti su mumis. Kaip jam miela būti su mumis. Nes mes esame. Kitaip tu mūsų nepalaikytų. Kitaip mūsų net nebūtų, neegzistuotų. Kaip yra gera, viešpatie. Tau yra gera ir mes iš šito gerumo turime savo palaimą. Tarsi šviesoje esam tavo žvilgsnyje. Kaip mylimi žmonės žiūri vienas į kitą ir džiaugiasi, tu dar labiau į mus žiūri. Tu dar labiau į mus kreipi dėmesį. Kaip tėvai žiūri vaiką, kaip taip dar labai mūsų žiūri. Niekur nereikia bėgti, nereikia skubėti. Vien pasilikti tavo akivaizdį, tavo akise, žvilgsnį. Tu tiesi į mūsų savo rankas ir nori apkabinti, apkabini.
galim rasti geriausią vietą viešpaties akivaizdoje ir jo glėbyje, ar jo apie jo kojų, ar šalia jų, jo širdyje, jo žaizdose, jo prie jo kryžiaus. Rasti geriausią vietą. Kad jaustumės tikrai saugus, jaustumės visiškai apsaugoti, apglėbti, nuraminti. Kaip motina glaudžia savo kūdikį, taip tu glaudi mus, kaip tėvas veda už rankus, taip tu vedi. Tu mokai mus vaikščioti, mokai mus kalbėti, mokai mus džiaugtis. Mus paguodi, mus nuramini. Pas kągi mes eisim, jeigu tu turi visą palaimą. Galim įsijausti, kad įšyla mūsų širdys. Nepasitikėjimas atsitraukia. Tu mus myli, viešpatie. Esame su tavim. Jam atkreipdėmės į savo kūną, kaip jaučiasi mūsų kūnas. Gal kažkas pavargė, gal kažką skauda, serga, negalioja. Uždėk savo rankas ant mūsų pasilpusio kūno, mūsų negalių, ligų. Pagydyk mus, viešpatie, kad būtume tinkami tave garbinti. Dėkojam už mūsų kūną. Dėkojam, kad galim kažką nuveikti, vykdyti tavo valią, priartėti prie artimo, tave pašlovinti. Ačiū tau, viešpatie, už kūną. Priimame jį ir prašom pašventyk jį kaip savo šventovę. Sustiprink mus, viešpatie, paguosk, gydyk mus. Esame čia ir dabar.
Vėl ir vėl keliam savo vidinį žvilgsnį į tave, Dieve. Ir ieškom būdų, kuris geriausiai padeda išlaikyti dėmesį tau. Primenam, kad tu mus myli, kad tu turi mums planų, turi savo valią mums. Vėl ir vėl jaučiam tavo teigiamą laikyseną, tavo artumą. Tu į mus kalbi, Viešpatie. Mus guodi, mus stiprini. Mums atveri paslaptis. Mums šypsaisi, džiaugiesi. Tegu visa, kas mumyse būna, nukreipti į tave, tarsi pakylėti. Kaip sūnus palaidūnas grįžta į namus. Kaip randama vis. Kaip randamas perlas, randamas kaip žemė duodanti derlių. Tu taip džiaugiesi mumis, taip priimi. Kaip žmonės atsiliepia, girdi, atsiverčia, išgyja. Tu taip žiūri į mus. Jeigu kažkas išlenda mūsų atmintyje, koks nors neįspręstas dalykas, kokie žmonės, kokie įvykiai, darbai, visą tai keliam į tave, Dieve. Kas bebūtų į tavo šitą teigiamą žvilgsnį, pakilėjom visus dalykus. Kuo per dienų dienas rūpinamės dabar visą tai tarsi atminties kokį lopinėlį, jausmus tos, tas bėdas, tos rūpešius, visą tai tarsi pilną glėbį pakelėjom į tave. Tarsi atsidusėjom į tave visus tos dalykus. Tarsi kokį tarsi atvertume duris ir parodytume, kas vyksta mumyse. Tarsi atidarytume stalčius, kokias dėžes. Štai Viešpatie, visą tai priimk, pašventik. Tarsi parodytume, kaip kokias žaizdas, kaip kokias sopulius daiktas į tave, Viešpatie. O tu kaip gerasis gydytas palieti mūsų gyvenimo sritis. Gal santykiai su žmonėm. Gal kokie darbai, gal kokie
momentai, kurie vis mums kelia įtampą. Visą tai pakilėjom į tave, kaip į tavo glėbį, į tavo šviesą, į tavo ugnį. Į tavo susidomėjimą. Klausi, ką turite parodyti, apie ką kalbate. Kas jums svarbu, kuo gyvenate. Ateikit pas mane, kurie vargstate. Jis dėjo rankas ir laimino. Leiskit mažutėliams ateiti pas mane. Savo mažumą, savo nepajėgumą, savo trūkumą, savo užstrigimą atnešim pas tave. Savo nuodėmę, savo klaidas, pasimetimus. Visą atnešam pas tave. Žmonės. Visą tai, ką iššaukia jų elgesys, jų žodžiai. Visą tai atnešam viešpatie tau. Į tave keliam savo širdis. Į tave keliam savo mintį. Tu esi svarbiausias viešpatie. Tavyje mes gyvenam. Tavyje turim atsakymus. Ir galim įsijausti, kad tu pritari, priimi, užjauti, gydai, nepaniekini. Esame priešais tave, tavyje. Viskas pakyli į tave, nukrypti į tave. Šventoji dvasia, alsuok mumyse, mokyk, gydyk, laisvink. Jėzų priimtus, tokius, kokie mes esame. Atvykęs į Jerichą, Jėzus ėjo per miestą. Ten buvo žmogus, vardu Zachiejus, muitininkų viršininkas ir turtuolis. Jis troško pamatyti Jėzų, koks jis esąs, bet negalėjo per minę, nes pats buvo žemo ūgio. Zachiejus užbėgo priekin ir lipo į šilkmedį, kad galėtų jį pamatyti, nes jis turėjo tenai praeiti. Atėjus į tą vietą,
Ir pažvelgęs aukštyn, Jėzus tarė: Zachiejau, greitai lip žemyn. Man reikia šiandien apsilankyti tavo namuose. Šis skubiai nulipo ir su džiaugsmu priėmė jį. Tai matydami, visi murmėjo. Pas nusidėlį nuėjo į svečius. O Zachiejus atsistojęs prabilo į viešpatį: Štai viešpatie, pusę savo turto atiduodu vargšams. Ir jei ką nors nuskriaudžiau, grąžinsiu keturgubai. Jėzus tarė: į šiuos namus šiandien atėjo išganimas, nes ir jis yra Abraomo palikuonis. Žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Galim savo akimis vidinėmis vaizduoti, o jeigu nieko negalim įsivaizduoti, jausmais, regėti miestą su namais, su sienom, gatvėm, Jerichas, dykumų miestas. Gali būti viskas geltona, pilka, ruda, dulkėta. Ir štai jaučiu, regiu Jėzų, kuris eina per miestą, jo gatvėmis, ir minia seka jį. Ir jaučiu Jėzaus nusiteikimą. Pamatyti kiekvieną, kurį reikia pamatyti. Žino kiekvieno širdies nusistatymą. Myli kiekvieną. Kenčia dėl kiekvieno. Dėl jo vargų, dėl jo negebėjimo atsiverti. Myli kiekvieną, trokšta kiekvieną išganyti. Galim tiesiog, jeigu ir nematom, jauskime Jėzaus nusiteikimą. Tarsi jo akimis matytume, tarsi jo širdimi mylėtume. Koks tai nusiteikimas? Jėzus myli kiekvieną. Ir savo žodžiai, savo darbai skatina atsiverimą, pilną atsiverimą, atsidavimą. Nes pats Jėzus yra atverta širdis, atverta meilė. Išlieta malonė, šviesa, kuris spindi, kuri apgaubia. Ir kiekvienas, kuris mato Jėzų, keičiasi, auga. Tarsi augalas prieš saulę, tarsi daiktai ugnyje, tarsi mylintis žmogus. Saugus ir mylimas
ir gabantis mylėti. Jauskime Jėzaus žvilgsnį, besidairimą, žodžius, laiminimą, gydimą. Matykime ir minę, kuri ilgis kiekvienas. Kiekvienas jaučiasi priimtas. Kiekvienas jaučia, kad jam atsakoma. Kad kalbama į jo širdį. Kiekvienas jaučia savo vietą. Atrado kelią. Jaučia, kad tai yra daugiau negu iki šiol, bet koks momentas. Kiekvienas kažką įžvelgia daugiau savo būdu, savo gebėjimu. Baimės visokios, nepasitikėjimai, užstrigimai po truputį tirpsta. Žmonės po truputį apsisprendžia priimti visą malonę. Abejonės pralaimi. Ir štai Zachiejus, kuris negali niekaip prieiti prie Jėzaus, o taip nori pamatyti, koks jis yra. Kas yra tas Jėzus? Kokia tai meilė, kokia tai išmintis? Koks tai atsakymas? Jisai bandęs prieiti dabar lipa į medį, kad žiūrėtų iš medžio. Stebi iš tolo Jėzų. Stebi visą dėmesį sutelkęs. Visą širdį nukreipęs, sulaikęs kvėpavimą. Kad nepraleistų nei vieno išgirsto žodžio. Įsižiūrėtų į Jėzaus veidą. Į Jėzaus meilę. Kartu ir nedrasu, kartu ir labai traukia. Kažkas turi įvykti. Ir Jėzus atsigrėžė visu savo dievišku žvilgsniu. Pamato jį visą, koks jis yra. Kokia praeitis, kokia dabartis, lūkesčiai kokie. Kiekvieną bėdą, kiekvieną džiaugsmą. Jauskime Zachiejaus džiaugsmą būti priimtam. Ir Jėzus džiaugsmą, kad rado širdį. Rado vietą, kur apsigyventi. Įkurti savo karalystę. Galim ir mes ateiti į Jėzaus žvilgsnį,
ateiti į Jėzaus norą priimti, gydyti, keisti ir parodyti savo dosnumą, parodyti savo visišką atsidavimą. Kaip Zachiejus atsidavė visiškai ir buvo perkeistas. Nuo šiol jo gyvenimas yra tik tai Dieve, tik Jėzuje. Taip ir norėkim, kad viskas, kas mumyse, būtų tik jame. Tik Jėzuje, kaip ugnyje, kaip visiškoje meilėje. Kalbėkime su Jėzumi. Girdėkime jau žodžius tariamus. Šiandien į tavo gyvenimą atėjo išganimas. Šiandien į tavo namus atėjo išganimas. Už savo pusės atsiliepkime. Viską atiduodu, Jėzau, tau. Viską dėl tavęs išdalinu. Savo dvasioje laisvą pareiškimą. Viskas tegul būna tavyje. Jeigu neišeina išlaikyti vidinio dėmesio Jėzuje, galiu kartoti, atsiduodu tau, pasitikiu tau, tavimi. Viskas yra tavo, viskas dėl tavęs, dėl tavo žodžių. Arba kartoju Jėzaus žodžius. Šiandien atėjo išganimas. Šiandien į mano namus atėjo išganimas. Aš esu Dievo vaikas, Abraomo palikuonis. Galiu džiaugtis, kokių nuostabių dalykų padarė Viešpats. Jėzau, pasitikiu tavimi, Jėzau, pasitikiu tavimi. Jeigu vis kažką prisimenu iš gyvenimo, viską atiduodu į Jėzaus širdį, Jėzaus akivaizdą. Svarbiausias dėmesys būtų Jėzuje.
Dėkokime viešpačiui už visas malonės. Dėkokim, kad galėjau melstis, medituoti, atsiduoti. Jei neišeina kažkaip įsijausti, jau kartoju, ačiū tau, Dieve, ačiū tau. Atsiduodu tau, atsiduodu. Dėkokim šitą maldą. Prašykim, kad viešpats įkvėptų kiekvieną kartą jo ieškoti ir rasti. Ir pabaikime meditaciją, Tėve mūsų malda. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Ačiū už bendrą meditaciją, atleiskit, kad nutrūko kažkokiu metu. Tikiuosi, kad radome tai, ko širdis pagėdavo. Ir dėkokim Dievui šitą galimybę medituoti ir online bus kiekvieną sekmadienį vis įdėta, nors gyvai lapkričio mėnesį bus tik tai ne kiekvieną kartą, bet 13 ir 27 dieną, kas antrą sekmadienį gyvai bus, o įrašas bus iš anksčiau įrašyta, bus kiekvieną kartą. Tai galite tiesiog 6 valandą sekmadieniais girdėti meditaciją, dalyvauti, nors ne kiekvieną kartą gyvai. Tai ačiū, kad esate, kad domitės tokiu būdu melstis. Jeigu norite daugiau įrašų, tai yra Patreono paskyroje krikščioniška meditacija. Visas šitas meditacijas įdedu į YouTube'ą, kunigas Mindaugas Malinauskas. Jeigu norit paremti, tai irgi nuorodas yra parodytas. Tai ačiū, tegu Dievas laimina ir
su Dievu.